Mokiniai, nesiseka fizika. Ruošiesi samdyti korepetitorių. Neskubėk. Prieš samdydamas peržiūrėk mokytojo Alberto video pagalbas. Ši video pagalba skirta tiems, kurie jau perskaitė Gamtamokslės ugdymas LT išleistą fizikos vadovėlį ir įstrigo su namų darbais. Šio epizodo pagalba Kulono dėsnis. Vadovėlyje užduočių nėra, pratybose yra. Pradėkime. Sustabdykite video ir perskaitykite sąlygą. Jeigu tai jau padarėte, galim pradėti. Pradėkim sudarydami brėžinį, kuriame yra pavaizduoti tie dydžiai, kurie yra duoti sąlygoj, taip pat jėga, kurią reikia rasti. Duota krūvis 2 mikrokulonai, reikia pasiversti į kulonus, duotas atstumas centimetrais, reikia pasiversti į metrus. Taip pat laikome, kad konstanta K yra žinoma, nors sąlygoj ir neduota. Rasti jėgą. Pradėkime spręsti. Pradėkime spręsti užsirašydami pagrindinę formulę. Ir matome, kad jėga, kurią reikia rasti, yra vienoje lygybės pusėje, o kitoje lygybės pusėje yra tie dydžiai, kurie yra duoti sąlygoje. Raidinis sprendimas baigtas, galime įsistatyti skaitinės vertes. Tikiu, kad skaičiuotuvu naudotis mokate, gauname, kad jėga yra 0,9 newtonai ir aišku, nepamirštame parašyti atsakymą. Uždavinys labai panašus į prieš tai buvusi, tik sąlygoje duotas krūvis 1 piko kulonas. Piko reiškia 10 minus 12. Uždavinys sprendžiamas identiškai prieš tai buvusiam, todėl čia ilgiau neapsistosime. Taip, šis uždavinys yra įdomesnis. Užsirašom, kas yra duota, ką reikia rasti, pradedam spręsti, užsirašom pagrindinę formulę ir prieš skaičiuodami krūvį turėsim šitą reiškinį pertvarkyti. Pirmiausia, reikia atstumą perkelti į kitą lygybės pusę, gaunam tokią formulę, tada konstantą K perkeliam vėl į kitą lygybės pusę, gaunam tokią formulę, dar ištraukiam šaknį ir gaunam reiškinį, kurio vienoje pusėje yra dydis, kurį reikia rasti, kitoje lygybės pusėje yra dydžiai, kurie yra duoti sąlygoje. Raidinis sprendimas baigtas, galima įsistatyti skaitinės vertes, įsistatom, suskaičiuojam, nepamirštam parašyti atsakymą. Taip pat atkreipsiu dėmesį, kad pratybose nurodytas šio uždavinio atsakymas yra neteisingas. 5. uždavinys panašus į prieš tai buvusi tuo, kad jį sprendžiant irgi reikės pertvarkyti pagrindinę formulę. Taigi, užsirašom, kas yra duota, ką reikia rasti, užsirašom pagrindinę formulę ir pradedam pertvarkyti. Pirmiausia, atstumų kvadratą perkeliam į kitą lygybės pusę, gauname tokią formulę, tada jėgą perkeliam į kitą lygybės pusę, gaunam tokią formulę, ištraukiam šaknį ir gauname formulę, pagal kurią galima suskaičiuoti atstumą. Įsistatome skaitinės vertes, suskaičiuojame, šaknis nesitraukia į gražų skaičių, todėl suapvalinam iki 3 skaičių po kablelio, tikiuosi apvalinimo taisyklės žinote ir nepamirštame parašyti atsakymą. 6. ir 7. uždaviniai sprendžiami taip pat, kaip ir jau anksčiau spręstas uždavinys numeris 2. Nebesikartosiu, tegu tai jums būna pratimas pirštams. 8. uždavinys nesunkus, bet įdomus. Priminsiu, kad helio atomą sudaro branduolys, kuriame yra 2 teigiami protonai ir 2 neutronai ir aplink branduolį skrieja 2 elektronai. Elektrono krūvį radau nesunkiai internete, branduolio krūvis yra 2 kartus didesnis, nes jame yra 2 protonai. Visi kiti dydžiai yra duoti sąlygoje, sprendimas paprastas, užsirašom pagrindinę formulę, įsistatom vertes, apskaičiuojame ir nepamirštam parašyti atsakymą. 9. uždavinys pats sunkiausias, kadangi sąlygoje kaip ir nieko neduota. Kad būtų aiškiau, nusibraižykime brėžinį. Ir taip, 2 tie patys krūviai buvo nutolę atstumu L1, jų stumos jėga F1, tada juos suartinom iki atstumo L2, jėgos pasidarė stumos F2. Ir vienintelis tikras dalykas yra tas, kad vienas atstumas yra 2 kartus ilgesnis už kitą. Kai pakito stumos jėga, taip reikia padalinti, rasti F1 ir F2 jėgų santykį. Pradėkime. Užsirašykime formulės, apskaičiuoti jėgai F1 ir F2 ir pradėkime skaičiuoti santykį. Reikia padalinti vieną lygtį iš kitos. Pagal trupmenų dalybos taisyklės dalybą pakeičiame daugybę ir matome, kad konstanta K yra ir skaitiklyje, ir vardiklyje, išsiprastina, krūvių kvadratai yra ir skaitiklyje, ir vardiklyje, išsiprastina ir lieka tik tai atstumai L1 ir L2. Galima pradėti įsistatyti vertes, įsistatom ir taip pat dar išsiprastina atstumai L2 ir lieka galutinis atsakymas 2 kvadratu 4. Taigi atsakymas 2 kartus sumažėjus atstumų tarp krūvių elektrostatinė jėga padidėja 4 kartus. Jeigu šitą uždavinį sprendėte savarankiškai, sveikinu, perduokite mokytojai, kad fizikos mokytojas Albertas rekomenduoja jums dalyvauti mokyklos ar miesto fizikos olimpiadoje.
10 uždavinys sprendžiamas identiškai kaip jau anksčiau spręstas 4 uždavinys, nesikartosiu, 11 identiškai kaip uždavinys 5, nesikartosiu, tegu tai jums būna pratimas pirštams. Buvo naudinga? Jeigu taip, komentuokite, rekomenduokite, prenumeruokite. Taip pat laukite naujo epizodo tema 5.4 elektrinis laukas. Taip pat atminkite, kad sunkią minutę jums pagelbės fizika ir mokytojas Algirdas. Tuom kart iki.